Sveiki, čia Teismo Vikingas. Šiandien noriu pakalbėti apie teisėjų moralę. Nors kai kas pasakys, kad tai ne šio pasaulio dimensija. Bet pakalbėkime apie tuos, kurie turėtų ją turėti. Sąžinę ir moralę. Buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas neseniai štai kaip pasisakė, cituoju. Vytauto didžiojo universiteto Teisės fakulteto dekanas Dainius Žalimas kritikuoja Konstitucinio teismo atsisakymą priimti žurnalisto visuomenininko Andriaus Tapino skundą dėl užkirstos galimybės teisme ginčyti Seimo komisijos sprendimą ginčia su buvusiu premjeru Sauliumi Skverneliu. Anot teisininko, Konstitucinis teismas atsistojo valdžios savivalės pusėje, o sprendimas akivaizdžiai siaurina demokratijos galimybes. Šiame pasisakyme, manau, svarbiausia dalis – Konstitucinis teismas atsistojo valdžios savivalės pusėje. Kai buvusiam teismo teisėjui, kuris ir pats vadovavo jam, kažkaip nepridera į kolegų daržą akmenis mėtyti, ginčyti, kritikuoti, savaip komentuoti aplinkybes ir teismo sprendimus. Paprastam žmogui matyt leistina, bet kai teisėjai, nesvarbu, kad buvę tai daro, o tuo pačiu ir dar studentus moko, manau, yra žemiau negu žema. Bandau įsivaizduoti, jei tai padarytų koks Harvardo ar Kembridžo gerbiamas profesorius. Jo ne tik studentai nesuprastų, bet ir kolegos pasmerktų, nes ta žmogus formuoja teismo filosofijos ateitį. Jo studijose sėdintis studentai gali susidaryti klaidingą įspūdį, kad aukščiausio lygio teisėjai klysta, vykdo užsakymus, groja ir dainuoja pagal kažkieno dūdelę. Aš jau nekalbu apie paprastus žmonės, su teisės susidarančius kartą gyvenime. Jie iš vis gali pagalvoti, kad teismais negalima pasitikėti. Jei net buvęs teisėjas, išėjęs, šlapinasi ant jų sprendimų. Savo klipuose ne kartą kritikavau ir tikrai dar kritikuosiu teismo teisėjų sprendimus. Visada parodau jų sprendimus ir vienus kitam prieštaraujančius sakinius, teiginius, logiką. Žemi teisėjai klysta ir tai natūralu. Tai, ką padarė Dainius Žalimas, yra daugiau nei kritika. Jis parodė tikrąjį mūsų teisingumo veidą. Jis pasakė, kas stovėjo už jo, kokiu tikslu jis siekė būdamas Konstitucinio teismo teisėjų. Kaip pavyzdį pasakysiu analogijas. Sakykime, iš klinikos, kurioje gydytojas su kolegomis 9 metus operavo pacientų širdis, išeitų vienas jų ir pirmai progai pasitaikius pasakytų žurnalistams, kad tokioje klinikoje neteisingai gydo, kad specialistai ten dirbantis nekvalifikuoti. Kas su juo būtų? Arba kitas pavyzdys. Partijos pirmininkas rinkėjam ir partijos nariam pasakotų, kaip jie turi siekti valstybės tikslų, kokia politika gera, o kokia bloga. Ir staiga, išmestas iš partijos, imtų priešingai kalbėti, išsižadėtų ideologijos, principų, kolegų bendrapartiečių. Manau, visi jį laikytų išdaviku ir daugiau į jokį ratą jis nepakliūtų. Bet šis atvejis kitoks. Buvęs teisėjas kritikuoja kolegas ir puola į kitų naujų gerbėjų glėbį. O kaip su buvusia samprata, kaip su kolegomis? Norisi paklausti Žalimo. O kodėl staiga norite ir galite kritikuoti Konstitucinio teismo sprendimus? O kas ponas būsite? Jūs aukštesnis? Jums kažkas galių suteikia? Jūs protingesnis už kitus? Gal jūs manote, kad kažkas po šio poelgio jūs labiau garbins? Aš manau, jums visi nugarą parodys, suprasdami jūsų išverstą charakterį. Negalės patikėti jumis, juo labiau nesiskaitys su nuomonė, nes jūs sugebate ją pakeisti kas 9 metus. Nesate pastovus, esate pastumdėlis, esate parsidavėlis, esate silpnas. Esate apgailėtinas ir jau negerbiamas. Patylėti jums vertėjo, dėja, liežuvis jūsų priešas.
jau ne pirmą kartą pasirodote silpnas. Su gerbiamais teisininkais vienoje patalpoje jums jau nebus lemta būti. Dabar kitas, manau, taip pat svarbus klausimas. Kodėl staiga Dainius Žalimas užsipuolė ir kritikuoja Konstitucinio teismo sprendimą liečiantį Andrių Tapiną? Atsakymas lypi kiekvieno Laisvės TV klipo pabaigoje. Aš suprantu, kuomet Laisvės TV remia Skirmantas Malinauskas. Kodėl ir už ką jis tai daro, manau, suprantama. Taip pat suprantu, kuomet tą pačią TV remia Aušra Maldeikienė, kuriai reikia, kad kai kas jos neliestų arba blogai nekalbėtų viešai dideliai auditorijai. Bet kai Laisvės TV remėjų sąraše yra Dainius Žalimas, komentarų, manau, nebereikia. Štai koks jūsų interesas, ponaiti Dainiu. Beje, po kiekvienu klipu galite pamatyti remėjus ir patikrinti. Aš nesmerkiu ir nepavydžiu. Kaip tik džiaugiuosi už Laisvės TV atvirumą. Bet kai tas atvirumas apsisuka kitų galų ir tam pačiam Žalimui kerta juo, tai, manau, reikia susimastyti. Kodėl komentuodamas teismo sprendimą nepasakėte, kad esate suinteresuota pusė? Įdomu, kaip jūsų studentai pavadintų tokį elgesį? Nebejoju, kad 2-3 studentai iš kurso padarys išvadas ir supras, koks žmogus, o ne pedagogas ar teisės specialistas, jiems teisės dalyką dėsto. Žinau, kad Žalimas man neatsakinės į klipę pateiktus klausimus, bet jūs, Vytauto didžiojo universiteto studentai, galite jam juos užduoti per paskaitą ir padiskutuoti. Bus malonu ir, manau, jums naudinga išgirsti jau nebe autoritetingo teisininko komentarą. Kodėl neautoritetingo? Todėl, kad vienas toks, buvęs 9 metus Konstitucinio teismo teisėjas Vytautas Sinkevičius, senokai tapo vienos partijos balsu ir ruporu. Tikriausiai nereikia sakyti, kokios partijos. Jei Sinkevičius Riomerio, tai dabar štai kito universiteto profesorius Dainius Žalimas taip pat kalba į vieną ir tą pačią dudelę. Kažkaip darosi neramu, kad visur, kur tik didesni ar svarbesni postai, kyšo Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų ausis. Negi jie visas smegenis prichvatizavo. Nors, kai prichvatizuoja neprotingus, negaila. Kaip jūs, gerbiama žiūrovė, galvojate? Gal tik man taip vaidenasi? Gal aš klystu? Per televiziją parodys Sinkevičių ir Žalimą, Egidijų Kūrį, bet pamirš parodyti kitus profesorius – Vėgėlę, Merkį, Liudviką Meškauskaitę. Gal jiems eterių pritrūksta? Ar visgi jie neteisingai kalba? Jų nuomonė nenaudinga? Jiems postų pritrūko? Okei, nekalbėsiu daugiau. Parašykite savo nuomonę po klipu, kas ir kodėl mūsų Lietuvoje vyksta. Jei klipas jums patiko, nepamirškite pasidalinti juo, užsiprenumeruoti kanalą, na ir paremti tokio turinio analitinės laidas po klipu nurodytais būdais. Beje, gale klipo visada pamatysite savo inicialus. Dėkuoju už dėmesį. Iki greito.